Aš jau minėjau ir pres konferencijoje, kad mes šį sezoną taip žaidžiam keistai, nes mes jau daugelį rungtynių pradžioj pirmaujam 15, 16, 17 taškų, vis tiek rungtynės gaunasi mums, kaip gavosi šiandieną, viskas sprendžiasi paskutinėse minutėse, bet aš manau, kad šis sezonas kur kas geresnis, nes mes pernai pradėdavom nuo minus 15. Na, aš nežinau, prasideda keitimai, žaidėjai pavargsta. Nors aš skaitau, kad mūsų komandoje mes turime 12 lygiaverčių žaidėjų ir galim naudoti visus, bet taip įvyksta. Bet vis tik aš galvoju, geriau turėti tokią atsargą taškų, kadangi ta komanda, kuri besivėja, jinai išnaudoja daug energijos išlyginti rezultatą ir mes galim vėl sportuoti, ką šiandien ir padarė. Tai ne pirmos mūsų rungtynės tokios. Džiaugiuosi, kad tokio tipo rungtynės mes dažniausiai laimėm. Na, žinot, aš nežinau, aš negaliu to paaiškinti, jeigu jūs pamenat, kai aš treniravau Lietuvos rytą, mes dažnai irgi pralošinėdavom ketvirtam kėlinį 80.6, net turbūt pamenat finalą su Chimkais, mes pralaiminėjom 13 taškų, bet aš matau pagal situaciją, kodėl mes pralaiminėjom, kad ar mums nepasisekė, ar pasisekė varžovai. Šiandieną matėsi, kad jie žaidžia maksimumą, mes dar turim paprasčiausia nesėkmė, nusivarėm kamuolį į autą, dar kažkokį. Na, aš tikiu savo vaikinais, mes disciplinuoti, mes laikomės žaidybinės drausmės. Manau, čia ir yra, čia ir slypi visa ta paslaptis, kodėl mes tokias rungtynes laimim, kadangi mes nepuolam kiekvienas atskirai žaisti, žinau, kad komanda žais kai komanda. Na, šiandien mes tą vėlgi įrodėm, jau nežinau, 14 kartą. Na, dabar reiks peržiūrėti Valenciją, reiks sustrateguoti, todėl, kad rytoj rytiniai treniruotėje reik pasiruošti ir su video. Na, visumoj miegu ramiai. Aišku, šiandieną neužmigsiu, nes žinau, ar laimė, ar palaimė tokio tipo varžybos. Aišku, sveikatos neprideda, nervų pagadina, bet toks jau mano darbas, jau jei pasirinkau, jei norėčiau visi miegoti, tai čia visi eima. Rytų žaist, ar būtų jie vilniečiai parankesni varžovai jums? Aš ne dėl parankumo, aš vis tik lietuvis. Aišku, šiuo atveju, kadangi rytas nepapuolė į finalą, tai nenorėčiau žaist su ryto dėl trečios vietos, bet šiaip mes turėsim dar šį sezoną VTB rungtynių. Ne, nu šiaip įdomu. Gera komanda rytas, aišku, gal truputėlį neišlaikė šiandieną ir tos nervinės įtampos ir tokio rango varžybų. Varžovas tikrai buvo stiprus. Na, bet kovėsi puikiai, bandė, nepavyko. Kągi, aš sakau, taurė yra viena, keturi norintys, kažkas turi likti už borto. Gaila, kad tai įvyko šiandieną su rytu. Na, gal sakai, aš negaliu nieko komentuoti, nes aš nemačiau ketvirto kėlinuko, kaip žaidė Rytas ir kaip žaidė Valencija. Bet taip mūsų komandos žaidėjai su didelė patirtim, sakysim, vien kiek ko vertas Planičius su savo NBA patirtim, su savo amžium tarptautinio krepšinio ir jis ramus. Dargi netgi, kad ir gale nusivarė kamuolį į autą netyčia, aš dėl to visiškai nepanikavau, nes aš žinau, kad jisai padarys kokie tris gerus dalykus už tą vieną klaidą. Taip, šitą komandą geriau patyrus negu ryto žaidėjai ir mes tą įrodėm.